Sveiki, kas mus mato pirmą kartą, aš esu Aušrinė. Ir geras. Šiandieną mes jums paruošėm dar vieną challenge'ą ir šį kartą tai bus picas challenge'as. Iš visų šitų esamų ingredientų mes mėginsim pasigaminti picą ir tikrai neaišku, ar jinai gausi skani. O su taisyklėm trumpai supažymins Aušrinė. Mes turime picos padelius, abu vienodus, tokius, ir ant jų dėsime visus čia esančius ingredientus. Jie yra iš tikrųjų pakankamai skirtingi ir kontrastingi. Vieni yra saldus, kiti yra sūrus, kiti yra aštrus. Ir juos trauksime burtų keliu. Tačiau pirmus ingredientus, tai yra sūrį ir pomidorų padažą, dėsime ant abiejų picų iš karto be jokių burtų, o tolesnius jau trauksime. Pradedam! Pradžioje tada užsidedame padažą. Gerai įtrinam padą, kad bent kažkokį pozityvų skonį jaustumėm. Toliau sūris. Kaip ir visoms picoms reikia pagrindą. Šiaip realiai va tokia tai visai suvalgyti. Sūris pigiausiai vien. Čia net ne sūris. Gerai. Taigi dabar pica iš esmės atrodo pakankamai skoningai. Taip, ir dabar kas pirmas traukia? Jeigu nori, gali pradėti. Gerai. Daktariška dešra. Čia mes, taip sakant, ją paėmėm kaip atspindi lietuvių ingredientų. Jadukai. Vienas geras ingredientas dingo. Kokosas. Nu kaip, žinai, visai gal ir nieko šiaip štai. Manau, reikia negailėt. Uogienė. Nu jo. Kokosas kokas geriau. Užtenka gal. Po šito challenge'o galėsim išleisti savo picos receptą. Nu, atrodo maždaug taip. Gan skaniai daro. Prieš rūtus, jės. Kažkai keturiškinės įsaka. Kvepia, gana vaizdu. Bet šiaip iš tikrųjų gedas dažnai valgo visokius, nu, ta prasme, ten nežinau, šokoladą, po to čipsiukus arba dar kažkas tokio, tai gal bendrai nelabai čia, taip sakai. Nu, jeigu dar kokį bananą viršaus, gal irgi visai taip niekas. Jo, sveikuoliškas jau gausius. Pupelės. Pa. Nežinau, net ar džiaugtis šito ingrediento ar ne, nes tu prasme, šiaip viskas būtų kaip ir normaliai, bet tau gėna, tu čia žiauriai. Fū, kaip smirda. Bananas. Ką? Man tas bananas kažkaip alkoholis smirda. Prarūj. Žiauriai. Tunas. Tunas. Nu, plenu, visai čia gal ir nice. O kur tunas? Mes neatsivežėm tuną. Gerai, šitas tikrai šlykščiai atrodo. Dedam. Tunas. O, kokia šlikštynė. Čia tunas kažkokiais tariškais prieskoniais. Manau, dar vertėtų į galiojimo datą pažiūrėti. Net pradėjau galvoti, kad mano pica gausis geresnė. Iškart. Čia kuris mirta. Važiuojam toliau. Balta mišrainė. O, taip. O, taip. Greu man tokį gedai, taip negalima. Gėdo šiaip žiauriai išlykšti iš tikrųjų. Ragaukite pizzą su balta mišraine, bananais, riešutų sviestu ir sūriu. Zefyrai. Tai čia marytė. Nu, jis tikrai jau darosi šipštesnė. Tau. Dar jie kaip pasilydys, įdomu, kaip jie atrodys. Aš net nenoriu pamatyti, kas iš jos išeis. Ryžiai. O, mišraine, ryžiai. O čia visai nieko. Tik maisto jaustą. Taip, va. Man atrodo, norėtum nuspauti rankas. Norėčiau, liko tik tai du papiriukai. Šiaip iš tikrųjų liko spurga ir čili pipirai. Čili pipiras. Man liko spurga. Tai realiai, aš galiu pasakyti, jeigu ne tie zefyrai, mano šiaip tai pizza gan skani būtų. Bet tie zefyrai, tai iški viskas. Nu gar, man liko spurga. Jungia morkite. Ai, sūris, ne viršaus. Ne, nereikia. Kaip tai ne? Sveikiam picus dėdų sūrį. Čia faktiškai gavosi tas apkepas. O čia turėjo būti barbekiu padažas. Kadangi paskutinis papiriukas vis tik tai buvo ne spurga, kurią aš užsidėjau, o barbekiu padažas. Barbekiu padažas. O dieve. O dabar bus gerai. Maniškia. Ir mano. Fukai, jis smirda iš tikrųjų. Ir iš tikrųjų mes dar nepaminėjome pradžioje, tai kad mes turėsime suvalgyti bent jau kasnelį ir nuryti. Netrodo, kad čia bus žiauriai šlykštu, bet dabar, kai jinai skleidžia kvapą. Kas yra? Bet aš dar su zefyru, tiesą sakant, neatskandu, viškai čytinu. Abu nepradėti.
Aš jaučiu, nežinau, keptą baltą mišrainę. Aš žinau, krimtai negaliu įsikirti daugiau į burną per skoną. Nu gerai, bandau praryti. Tu nebevalgiau. O tai ką daryti, sakai, reikia suvalgyti. Man atrodo, vieną tokią snelę mums kaip pakanka. Aš tikrųjų, tai yra likščiausia, ką aš suvalgęs pastaruoju metu. Ir nors mano pica atrodo gan dar normaliai, bet iš tikrųjų tas zefyras įsilydęs ganasi tik, nežinau, saldy gratinėlė ir šiaip tikrai žiauri išlikštų, kai dar tos putelės prasėjo. Sakant, didelis žygdarbis. Jo, bet iš tikrųjų tai picas neįmanoma valgyti, tikrai nerekomenduoju iš to recepto. Nebandykite to namie. Sumaišius visų šalių, į kurias žadame keliauti ingredientus, matome, kad gaunasi neypatingai gero skonio patiekalą. Ką, iki sutikimo kitame video. Ir sakome te. Iki. Bele, kaip šlykštų čia viskas? Man dar tu sakyk, kad valgyti.